Tai interaktyvi vaizdo pamoka, kuri padės jums tobulinti gebėjimą spręsti problemas, tvarkantis su internetinėmis ir finansinėmis rizikomis. Turėdami šį įgūdį, jūs gebėsite nustatyti problemas, su kuriomis galite susidurti investuojant, įvertinti riziką, kurią galite prisiimti atsižvelgiant į savo asmeninę finansinę situaciją, atpažinti ir nustatyti saugias investavimo ribas, kontroliuoti investavimo riziką, susitvarkyti su situacija esant netikėtiems investavimo rezultatams. Skaitmeninėje erdvėje investuotojai susiduria su įvairiais iššūkiais, tokiais kaip kibernetinio saugumo grėsmės, rinkos svyravimai ir netikėti finansiniai rezultatai. Paanalizuokime šios iššūkius remiantis realiais pavyzdžiais, siekiant priimti protingesnius ir saugesnius sprendimus. Pirmas žingsnis – potencialių problemų nustatymas investuojant. Siekiant valdyti investavimo riziką, pirmiausia reikia suprasti grėsmes, su kuriomis galite susidurti. Dažniausiai pasitaikančios internetinės rizikos yra sukčiavimas, duomenų saugumo pažeidimai ir nereguliuojamos investavimo platformos. Ieškodami informacijos apie galimas grėsmes, naudokitės patikimais šaltiniais. Pavyzdžiui, ES kibernetinio saugumo agentūra teikia rekomendacijas dėl saugumo internete. Europos teisminis kibernetinių nusikaltimų tinklas specializuojasi kovojant su kibernetiniais nusikaltimais, kibernetinėmis priemonėmis padarytais nusikaltimais ir atlieka tyrimus kibernetinėje erdvėje. Žinodami apie grėsmes galite numatyti problemas ir jų sprendimo būdus. Visada patikrinkite investavimo pasiūlymo ar platformos autentiškumą. Patikrinkite jos registraciją oficialiuose finansų priežiūros institucijose, pavyzdžiui, ESMA, Europos vertybinių popierių rinkų institucija, arba jūsų šalies atitinkamoje institucijoje. Be to, laikykite saugių interneto naudojimo įpročių ir venkite spausti nuorodas nepageidaujamuose elektroniniuose laiškuose, kad netaptumėte sukčiavimo auka. Antras žingsnis – galimos prisiimti investicijų rizikos vertinimas. Ne visi rizikos veiksniai tinka kiekvienam investuotojui, nes jūsų finansinės galimybės ir tikslai labai įtakoja rizikos lygį, kurį galite pagrįstai prisiimti. Norėdami tai veiksmingai įvertinti, pirmiausia išsamiai įvertinkite savo finansinę situaciją. Kokios jūsų pajamos, mėnesinės išlaidos, neatidėliotinos išlaidos ir esamos skolos? Aišku, šių veiksnių supratimas padeda nustatyti, kokią disponuojamų pajamų dalį galite skirti investicijoms, nepakenkiant savo finansiniam stabilumui. Skaitmeninės priemonės teikia investuotojams pritaikytus išteklius, įskaitant biudžeto planavimo priemonės, rizikos vertinimo skaičiuoklės ir investavimo planavimo gaires. Šios platformos leidžia įvesti savo finansinius duomenis, vizualizuoti pinigų srautus ir įvertinti, kiek rizikos galite prisiimti. Pavyzdžiui, galite modeliuoti, kaip įvairūs investavimo scenarijai, pavyzdžiui, vidutinės ar didelės rizikos portfeliai gali paveikti jūsų finansinę padėtį. Taip pat pasinaudokite ir pagrindinių finansų įstaigų siūlomais pramonės lyginamaisiais rodikliais bei rizikos tolerancijos klausimynais. Tai gali padėti įvertinti jūsų emocinį ir finansinį gebėjimą prisiimti riziką, suderinti trumpalaikius tikslus, pavyzdžiui, taupimo atostogoms, su ilgalaikiais tikslais, pavyzdžiui, pensija. Norint atlikti visapusišką vertinimą, įtraukite tokius veiksnius kaip jūsų amžius, darbo stabilumas ir galimybė naudotis finansinio saugumo tinklais, pavyzdžiui, vyriausybės parama ar darbdavio išmokomis. Naudodami šias priemonės ir metodus užtikrinsite, kad jūsų investicijos neviršys saugių ribų ir atitiks jūsų bendrą finansinę strategiją. Taip sumažinsite finansinių sunkumų tikimybę net esant netikėtiems rinkos svyravimams. Trečias žingsnis – tvirtas ribų nustatymas. Aiškus ribų nustatymas reiškia ne tik suprasti savo finansinius tikslus, bet ir naudoti priemonės, leidžiančias kiekybiškai vertinti savo rizikos toleranciją.
Skaitmeninės platformos gali padėti įvertinti jūsų riziką, imituojant, kaip skirtingi rizikos lygiai gali paveikti jūsų portfelį. Pavyzdžiui, šie įrankiai leidžia įvesti savo investavimo tikslus, laikotarpį, priimtiną potencialių nuostolių lygį, taip sudarant suasmenintą rizikos profilį. Žinodami savo ribas, galite drąsiai paskirstyti turtą ir išvengti pernelyg rizikingų investicijų, užtikrindami, kad jūsų portfelis atitiks jūsų finansinius tikslus. Įsivaizduokite, kad investuojate į tarpusavio skolinimo platformas. Šios platformos siūlo galimybę skolinti pinigus privatiems asmenims ar mažoms įmonėms mainais už palūkanas. Tačiau čia galite susidurti su skolininkų įsipareigojimų nevykdymo rizika. Iš anksto nustatydami savo rizikos ribas galite skirti tik nedidelę savo portfelio dalį investavimą į tarpusavio skolinimo platformas. Pasirenkant paskolą su aukštesniais kredito reitingais, vengiant bendradarbiavimo su didelės rizikos skolininkais. 4. žingsnis – rizikos kontrolė taikant aktyvo valdymą. Skaitmeninės priemonės padeda aktyviau ir efektyviau valdyti riziką. Portfelio stebėjimo priemonės gali padėti stebėti turto vertės pokyčius ir nustatyti sritis, kurias reikia koreguoti. Be to, prekybos platformose esančios funkcijos, tokios kaip nuostolių ribojimo pavedimai, leidžia nustatyti automatinius pardavimo taškus, siekiant sumažinti nuostolius, jei turto vertė nukrenta žemiau tam tikros ribos. Šios priemonės ne tik padeda kontroliuoti portfelį, bet ir užtikrina, kad investicijos išliktų subalansuotos ir reaguotų į rinkos pokyčius, suteikiant galimybę geriau kontroliuoti riziką. Tarkime, kad investavote į įvairias kriptovaliutas ir tradicinį turtą, pavyzdžiui, ETF, biržoje prekiaujamus fondus ir obligacijas. Dėl kriptovaliutų nepastovumo jūsų portfelis smarkiai svyruoja, reaguodamas į rinkos svyravimus. Naudodami rizikos valdymo strategiją, vadinamą portfelio perskirstimu, galite nustatyti taisyklę, pagal kurią pelnas iš aukštos grąžos turto kriptovaliutos būtų automatiškai perkeliamas į stabilesnį turtą, pavyzdžiui, vyriausybės obligacijas ar dividendus mokančias akcijas. Daugelis prekybos platformų dabar siūlo automatinio perskirstimo funkcijas, užtikrinančias, kad jūsų portfelis atitiktų jūsų ilgalaikę rizikos toleranciją ir nebūtų iškreiptas rinkos pokyčių. 5. žingsnis – nenumatytų investicijų rezultatų tvarkymas. Net ir pasirengus, rinkos įvykiai gali lemti nenumatytus investavimo rezultatus. Parenkite nepaprastųjų situacijų valdymo planus, kad galėtumėte greitai prisitaikyti. Pavyzdžiui, jei rinkos nuosmukis sumažina jūsų investicijų vertę, galite dalį pinigų perkelti į saugesnes investicijas arba padidinti grynųjų pinigų atsargas. Mokykitės iš netikėtų rezultatų, analizuodami, kas nepavyko, ir tobulinkite savo tolimesnes investavimo strategijas. Lankstumas ir proaktyvumas yra svarbiausi veiksniai padedantys įveikti iššūkius. Tarkime, kad investavote į žaliosios energijos įmonę, kuri dėl ES tvarumo tikslų ir žalių investicijų paskatų rodė didelį potencialą. Tačiau dėl nenumatytų reguliavimo pokyčių susijusių su subsidijomis atsinaujinančios energijos projektams įmonės akcijos nukrito. Tokiu atveju galite taikyti sektorių rotacijos strategiją, perkeldami dalį savo investicijų į stabilesnius sektorius, pavyzdžiui, vartojimo prekių ar sveikatos priežiūros sektorius, kurie paprastai gerai veikia net ir ekonomikos nuosmukio metu. Elgiantis lankščiai ir sutelkiant dėmesį į ilgalaikės strategijas, iššūkius galite paversti mokymosi patirtimi ir sustiprinti savo gebėjimą užtikrintai orientuotis ateities rinkos neapibrėžtumų sąlygomis. Dėkojame už dėmesį ir linkime aktyviai valdyti investavimo riziką.